Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Šiandien laidą pradedame nuo politinių aktualijų ir reitingų aptarimo. Bendraujame su Mykolo Romerio universiteto politologe Rima Urbonaite. Rima, gerą dieną. Gerą dieną ir jums. Nuo interpeliacijų iniciatyvų pradėkim, kad jau atkeliavo Seimo rudens sesija. Ne viena pavardė minima tarp galimų interpeliacijų. Premjerė siūlo apskritai interpeliuoti visą vyriausybę. Šių interpeliacijų prasmė, tikslas, galbūt net pragmatiniai tikslai, kurių siekia opozicija, kokie jie? Pragmatiniai tikslai, tai aišku, dėmesio atkreipimas ir parodymas, kad opozicija irgi yra ir ji dirba. Tai natūralu, kad dėl to šis laikas sakau, kad labai gerai ir Landsbergiui daryti interpeliaciją, nors ir kas pusmetį, nes nu, tiesiog jau vien pati pavardė savaime rodo, kad bus dėmesys ir polittechnologiškai netgi bus tam tikra prasme geras rezultatas. Bet kur man dabar yra problema ir kurią aš matau, tai kad opozicija labai garsiai anonsavo apie tas interpeliacijas ir opozicija turėjo visą vasarą joms parengti. Ir šiuo metu aš nematau interpeliacijų turinio. Tai yra, kitaip tariant, aš turiu anonsą apie tas interpeliacijas, turiu iš esmės informaciją apie būsimą tikėtiną jų faktą, bet turinio nėra. Tai čia opozicija padarė A, a nepadarė B. Tiksliau tariant, ji nepasiruošė ir nepadarė namų darbų, kas yra labai svarbu. Kitaip tariant, ta viešųjų ryšių dalis, jinai kaip ir yra jau iš dalies padaryta, bet be viešų ryšių turi būti ir turinys. Tai yra, kitaip tariant, kad opozicija turi parodyti, jog jie supranta, ką daro, jie aiškiai mato ministrų padarytas klaidas ir jie konstruoja labai argumentuotus ir konkrečius klausimus. Šiuo metu opozicija nepadaro tos B dalies, kuri yra labai svarbi, ir jeigu jos nebus padaryta, iš esmės opozicija gali save tik tai dar labiau sukompromituoti. Tai yra vietoj to, kad jie turėtų ir gerus viešuosius ryšius ir parodytų, jog jie supranta, jie žino, kaip jie atlieka realiai tą kontrolės funkciją, ką ir turi padaryti opozicija, tai jie dabar gali kaip tik sulaukti priešingo rezultato, jie gali iš esmės pasiųsti signalą, kad ne, mes nesam pakankamai pajėgūs ir kompetentingi. Tai va čia yra problema. Pagal ką jūsų nuomonė yra išrinkti tie ministrai, kuriems kol kas galvojama apie interpeliaciją? Na, Gabrielius Landsbergis, Simonas Gentvilas, Aušrinė Armonaitė, Dainius Kreivys, atrodo, kad gali būti ir dar kandidatūrų. Koks čia kriterijus? Kriterijui kokie? Na, pirmiausia, eina ministrai tie, kurių sritys yra jautros, kurie jau vienai arba kitaip yra atsidūrę dėmesio centre. Tai, na, matom, kultūros ministro kokio nors nėra, nes nelabai ką mes apie jį žinom ir nelabai ką girdim, ar ne? Kitas dalykas, tai yra dar plus partijų vadovai, nes Gabrielius Landsbergis ir Aušrinė Armonaitė yra partijų vadovai, tai čia dar vienas toks momentas yra, ir jie yra dar pakankamai nemėgstami, tai kitaip tariant, dar pabarstyti tos druskos ant žaizdos visada gali, na, tokia nebloga taktika, jeigu tu nori savo oponentui kuo skaudžiau įgerti. Tai va čia tokie ir yra tie aspektai, bet iš kitos pusės sakau, ko aš norėčiau, tai aš norėčiau jau konstruktyvumo ir kad pagaliau atsirastų tas turinys, nes žinot, kai viskas susiveda į tokias tik tai polittechnologijas ir galvojama, kaip laimėti rinkimus, tai va paskui tu dabar, na, paskui turi tokią situaciją, kai skaitai Ramūno Karbauskio pasisakymus, kuris sako, tai žinot, mus šis Skvernelis su savo vyriausybe apgavo, mes, kadangi tik tai po 2 metų pradėjome tapti politikais atėję į Seimą, na, jis turėjo omenyje apie savo frakciją, tai dėl to ir nesusigaudėm ir pražiopsojom. Tai ačiū Ramūnui Karbauskiui už tokius politikus, kurie tik tai po 2 metų pradėjo suprasti, kas yra politika ir nors kiek įgijo kompetencijų. Nu, tai čia vat taip ir gaunasi, kai žadi profesionalų vyriausybę, bet pamiršti pasiūlyti profesionalus į parlamentą. Tai atsivedi bet ką ir gaunasi bet kas. Tai tokia neatsakinga politika, na, kuo gali baigtis? Ji nieko geru negali baigtis. Tai vat man atrodo, kad čia ir yra problema, iš esmės, su kompetencijomis, profesionalumu ir to mūsų parlamente, aš jau net neišskirsiu valdančiųjų ir opozicijos, labai labai trūksta. Apskritai, šiuo metu, kalbant apie opoziciją, kas tai yra per darinys, kieno atžvilgiu mes galim vartoti žodį opoziciją? Nes, na, Ramūnas Karbauskis, kad jau apie jį užsiminėm, sako, kad valstiečiai yra tikroji opozicija. Likusios frakcijos, įskaitant Sauliaus Skvernelio, socialdemokratų, kadangi remia valdančiosius, nėra opozicija. Kas yra šiuo metu opozicija?
Na taip, tik tai kažkodėl vyra šiuo metu šešėlį nėra mūsų Karbauskio vyriausybė vis nenumaldomai, o šita jau reali vyriausybė ir veikianti ir de jure de facto. Kažkaip vis vyra, bet nesuvyra, ar ne, tai Ramūnui Karbauskui reikėtų gal net savo vyriausybę šešėlį nelabiau rūpintis, nes kol kas irgi įspūdis yra nekoks. Bet ką jūs ir implikuojate savo klausimu, tai yra iš esmės konstatavimą fakto, kad opozicija yra pakankamai susiskaldžiusi, ji pakankamai yra fragmentuota, dėl to mes net neturime opozicijos lyderio ir opozicija jo nesugeba išsirinkti. Jį maksimaliai, vat, ką galite, iš esmės vat, sugalvoti protestą ir neteiti Seimo posėdžius. Nu, tada visiems tinka, visiems patinka ir tada vat, čia jau kažkoks vieningumas atsiranda. Bet iš esmės mes nematome vieningumo nei dėl interpeliacijų klausimo, nei sugebama išsirinkti opozicijos lyderį. Žiūrima visiškai į skirtingas iš esmės pusės, nelabai siekiama susitarti. Ir kai kiekvieni bando savo užsidėti tą opozicijos tikrosios karūną, tai paskui tu supranti, kad štai va čia ir yra esmė, kad jie net nesugeba susitarti. O tai reiškia aišku signalą ir valdantiesiems, kad tokia opozicija nevykdys labai sisteminės ir stiprios kontrolės. Kitas dalykas, tai nėra opozicija, kuri gali turėti alternatyvą šitiems valdantiesiems, kurie gali sudaryti ar netgi vyriausybę. O dar toliau žiūrint, jeigu žiūrėtume, pavyzdžiui, 24 metų rinkimus, ar jeigu šitos opozicijos žmonės, na, partijos, surinks pakankamai balsų, kad galėtų kažką formuoti, o kaip jie suformuos? Aišku, paskui, na, kai jau valdžia kvepia, tai aišku, jau daugiau atsiranda to noro sutarti ir susitarti, bet iš kitos pusės mes dabar iš tos fragmentacijos, kurią matom, suprasime, kad, na, tvarumas tokios būsimos galbūt valdančiosios daugumos, kuri susidėtų iš dabartinės opozicijos, na, bus su labai labai tokiu dideliu klaustuku. Tai kitaip tariant, turim gerą chaosą ir mažai konstruktyvumo ir sutelktumo. Net kalbant apie tas interpeliacijas, bent jau sakoma, kad bus atsakyta į klausimus, jeigu nebus pasiektas, sakykime, ministro pasitraukimo, ar yra iš tokio proceso kokia nors nauda apskritai demokratijai, sakykime? Na, šiaip aš priminsiu, kad klausimus ir paklausimus pagal Seimo statutą politikai Seimo nariai gali užduoti bet kada, pavyzdžiui, raštu atitinkamam ministrui arba ministrui pirmininkui. Ir tas ministras ir ministras pirmininkas yra įpareigoti per nustatytą dienų skaičių netgi pateikti atsakymą. Ir jeigu Seimo nariai rašytų tuos klausimus ir paklausimus ir paskui viešintų tuos atsakymus, tai man netgi būtų įdomu. Bet šita teisė nelabai kas naudojasi, kaip beje nelabai kas naudojasi ir teisė paklausti vyriausybės narių per ketvirtadienį įvykstančias vyriausybės valandas arba bent jau pusvalandžius. Tai ten irgi yra pustuštė salė ir klausia vis tie patys ir apie tą patį. Tai interpeliacija, aišku, jau yra kitas žanras, kurį labiau mėgsta naudoti opozicija dėl to žanro viešumo ir dėl to, kad tas žanras daugiau prikausto ir žiniasklaidos dėmesį. Bet šiaip aš tų interpeliacijų nenurašyčiau dėl to, kad taip, jeigu yra geri klausimai, jeigu tai yra tikrai konstruktyvus turinys, kuris priverčia ministrą irgi ištransliuoti savo poziciją ir atsakyti tuos klausimus, tai kodėlgi ne. Nes galų gale tai yra ir galimybė ministrams ištransliuoti tai, ką jie nori ištransliuoti ir turėti tam pakankamai laiko. Tai aš visai esu už, tik tai nesu už tada, kai tuo yra piknaudžiaujama ir kai yra nesirūpinama tos interpeliacijos turiniu. Ar ką nors laimi opozicinės jėgos, kas jos bebūtų, kalbant apie tas vat, politechnologijas, jeigu laikom tai motivacijos dalimi, kalbėdami apie interpeliacijas, ar yra kas iš to laimi, padidina savo populiarumą, ar galima ką nors išskirti? Aš manau, kad kol kas mes labai neturėjom ir daug tų interpeliacijų, kitas dalykas, na, kol kas ir opozicija to maksimaliai neišnaudoja, bet kaip sakiau, viešų ryšių prasme, tai visai yra neblogas įjimas, tik tai tie, kad kuo tai, sakau, gali baigtis, vat gali baigtis to, kad kai tu nepadarai visko iki galo, tada tu jau sulauksi kritikos. Ką, pavyzdžiui, kas iš esmės dabar ir skamba iš mano lūpų, nes aš tikrai
pasigendu turinio ir aš negaliu apie tai nekalbėti, nes tokia yra situacija ir tokie yra faktai. Patinka, nepatinka, nes man norėtųsi labai konstruktyvos opozicijos, kuri maksimaliai įjungtų visas įmanomas apsukas. Deja, aš dabar turiu konstatuoti, kad aš to nematau, o nueiti pas prezidentą paverkti, kaip mus skriaudžia, tikrai nėra geriausias sprendimas ir geriausia taktika. O rudens sesijoje ras kokią nors vienybę, sakykime, tai bent jau tuo požiūriu, kad ateitų visi į posėdžius, pozicija ir opozicija? Na, dėl į posėdžius nežinau vaikščiojimo, šiaip mūsų Seimo nariai nelabai mėgsta vaikščioti į posėdžius, arba jeigu ir ateina, tai užsiregistruoja, paskui žiūri balsavimo statistiką ir supranti, kad toli gražu ne visiems pavyksta ir pusėje balsavimų sudalyvauti. Nors Seimo statuto 10 straipsnis labai sako aiškiai, kad Seimo posėdžiuose dalyvauti yra privaloma. Bet vienybės neturėtų būti visiškos. Kur jau yra vienybė, tai aš sakau, kad bus ir visiška vienybė tarp ir opozicijos ir valdančių, tai aš jau ten prognozuočiau politikos mirtį. Bet iš kitos pusės konstruktyvumo norisi palinkėti, ar jo bus, abejonių turiu nemažai. Kodėl? Dėl to, kad net ir tarp valdančiųjų, sakyčiau, tam tikrų pleištų yra jau irgi nemažai, o tuo labiau ir tarp opozicijos. Pati opozicija nevieninga, o ką jau kalbėti apie kažkokių svarbių sprendimų suderinimą ir tarp valdančiųjų ir opozicijos. Kitaip tariant, mes kol kas neturime tam daug potencialo ir aš manyčiau, kad mes galim turėti daug triukšmo, bet galim turėti mažai rezultato. Va čia ir yra turbūt didžiausia problema. Kokie pleištai matomi tarp valdančiųjų, tas dalykas, apie kurį užsiminėt ką tik? Aš manau, kad mes jau stebime netrumpą laiką, kai vis matome ministrų aiškinimusis viešojo erdvėje, arba pavyzdžiui, kad yra komunikacija tarp skirtingų ministerijų per viešą erdvę. Tikrai neslėpsiu, žinau atveju, kai vienas ministras apie kitos ministerijos sprendimus būtent sužino iš žiniasklaidos, kas mano supratimu yra visiškai ydinga praktika ir netgi netoleruotama praktika. Kitas dalykas, vėlgi, tarkim, Laisvės partija turi savo darbotvarkę ir dėl tos darbotvarkės įgyvendinimo kyla iššūkiai, nes partnerių, vadinkime taip, gretose nuomonių yra įvairių ir ne visada pavyksta irgi dėl to sutarti. Taip, kad nepasakyčiau, kad tie santykiai tokie yra labai, netgi sakyčiau, lygiaverčiai ir akivaizdu, kad nuovargio yra labai daug, įtampų yra labai daug, krizės tas įtampas tik tai dar labiau didina. Taip, kad irgi, vadinkime taip, toks tas režimas, kuriuo šiuo metu gyvena valdantieji, jis yra gana įtemptas ir natūralu, kad tada tie tam tikri pleištai irgi ir atsiranda jau netgi, sakyčiau, be didesnių pastangų, bet man iki šiol šiek tiek stebina, kad mes neturime tokio intensyvesnio to bendradarbiavimo ir kad būtent dėl to bendradarbiavimo stokos partneriai vieni kitiems ir žeria priekaištus viešojo erdvėje. Na ir vat šito tikrai manau, kad neturėtų būti. O kokių tai turi padarinių? Na, vėlgi, klausimas, kiek yra tie tada sprendimai išgvildenami ir kiek jie yra, išieškomi, pavadinkime taip. Ir natūralu, kad tada klausimas, ar mes randam geriausius sprendimus iš visų galimų. Kitas dalykas, kai yra šiaip valstybėje nemažai krizių, nesakau, reikia tokio, žinot, visų dainavimo unisonų, bet bent jau valdančiųjų gretose norėtųsi daugiau transliuoti tokį žinojimą, kad mes dirbam, kad mes darom ir mes suprantame, ką darome. Nes bet kuriuo atveju visuomeniai reikia turėti į ką sutelkti kažkokią viltį, ar ne, pasitikėti kažkuo, kad tie, kas turi sprendimų priėmimo galę, jie naudojasi profesionaliai, kompetentingai ir išmintingai. Tai kitaip tariant, krizės metu reikia tokios atramos, o jie iš esmės politikai ir turėtų tapti, bet tai yra toks idealus teorinis turbūt modelis. Ir dar vienas dalykas, dabar jau sukant šiek tiek nuo parlamento prie kito tipo asmenybių mūsų politiniai realybėj, Spinter tyrimo apklausa apie potencialius kandidatus į
prezidentus artėjančiose rinkimuose, apklausa atlikta rugpjūčio 25 rugsėjo 2 dienomis. Aš gal pabandysiu išvardinti ketvertuką ir pabandykim šio ketvertuko logiką apžvelgti, bei tai, ką tai reiškia. Dalia Grybauskaitė 17% ir 20%, Gitanas Nausėda 15% ir 6%, Ingrida Šimonytė 8% ir 40% ir Ignas Vėgėlė iššokęs į ketvirtąją poziciją su 6%. Apie ką visą tai? Apie prezidento būsimus galbūt rinkimus, aišku, mums kalba šitie reitingai ir kiek kyla klausimas, kiek čia yra, na, jau tam tikros realios situacijos atspindėjimas, ar mes galime tai matyti ir būsimuose 24 metų rinkimuose, bet aš čia iš karto pasakysiu, kad va čia jau nuleiskim, taip sakant, garą, šiek tiek nuleiskim ir tas prognozavimo tokias, nežinau, tą norą prognozuoti dėl to, kad tai yra tam tikra momentinė nuotrauka, kas šiuo metu matomi kaip galimi dar kandidatai į prezidentus, aišku, vienas iš jų jau yra ir dabar einantis prezidento pareigas, tai iš esmės irgi tokių populiarių žmonių ar ne reitingas, kurie galbūt galėtų būti matomi. Bet vėlgi, ką tai rodo? Tai rodo irgi tam tikrus dalykus, kad prezidentas einantis tuo metu pareigas visada turi gerą reitingą, nepriklausomai nuo to, ar labai gerai dirba, ar vidutiniškai gerai dirba, vadinkim taip. Kitas dalykas, Dalia Grybauskaitė taip pat nėra išvaisčiusi savo potencialo, bet iš kitos pusės jau jį yra davusi ženklą, kad ir na, ta pasakymas jau yra jos, kad jį neplanuoja dalyvauti rinkimuose. Tai Gitanui Nausėdai tai yra gera žinia. Nes akivaizdu, kad partiniai vadinamieji politikai, partijų vadovai, jie populiarumo kaip neturėjo prezidento rinkimų kontekste, taip ir neturi. Ir tai yra partijų didžiulė bėda. Gitanas Nausėda, kuo gali džiaugtis, tai tuo, kad jam konkurencija kol kas yra labai ir labai silpna. Pagrindinė konkurencija taip būtų tarsi pagal šitą reitingą Dalia Grybauskaitė, bet jeigu jis savo nuomonės nepakeis ir savo pozicijos nepakeis. Aišku, tai gali taip nutikti, jeigu kažkokios netikėtos aplinkybės ir jį turėtų kuo tai pagrysti, bet iš esmės Gitanui Nausėdai tai yra gana gera žinia. Iš kitos pusės bloga žinia ir toliau yra politiniams partijoms, kad jų kandidatai, potencialūs kandidatai, kandidatus pavadinkime juos taip, populiarumu tikrai mėgautis negali ir kad žmonės vis dar linkia labiau praleisti, vadinkit, taip į priekį nepartinius kandidatus. O čia yra tikrai blogai. Ignas Vėgėlė, koks jo svoris kaip politinio vieneto reiškinio gal? Jis yra iškilęs tam tikro momentu, tai yra pandemijos momentu, pasinaudojo tam tikromis kompetencijomis. Turiu omeny, kad mes su juo galim nesutikti, bet kalbėti jis geba, ko negalėjo, pavyzdžiui, kiti lyderiai. Turiu omeny šeimų maršo. Jie tiesiog nesugebėdavo kalbėti ir komunikuoti su ta grupe. Ignas Vėgėlė sugebėjo tai padaryti, tiesa, jis vis daugiau kalba jau kaip politikas, nes paprastai politikai kalba labai įvairiomis temomis, o Ignas Vėgėlė jau irgi išėjo tik tai iš to teisininko formato, jau jis pradėjo kalbėti ir žiūrėkit ir apie energetiką ir taip toliau, tai jis vis labiau tarsi atrodo kaip politikas. Kadangi formaliai nėra politikas, nepriklauso partijai, tai jam irgi yra na, pliusas, kitas dalykas, jis yra, tarkim, naujas veidas, tai jam tai irgi yra pliusas, bet iš to, ką dabar matau, na, turėčiau pasakyti, kad taip, neprognozuoju kol kas labai labai stipraus to potencialo, kitaip tariant, na, dar jo negaliu konstatuoti, kiek jis galėtų čia vadinkime taip, sustiprėti iki 20 metų dar irgi klausimas, nes gali ir bendra situacija gana stipriai keistis, ypač jeigu ten pandemija, tarkim, nuės visiškai kažkokį antrą, trečią, ketvirtą planą. Taip, kad aš kol kas dar labai labai atsargiai vertinu Igno Vėgėlės šansus, mes, aišku, nežinom jo paties planų, nors, kaip sakau, jo kalbėjimas ir retorika implikuoja vis labiau, kad jis eina jau labiau tokio politiko keliu. Bet, na, kol kas aš manau, kad potencialas yra gana ribotas. Kiek šansų transformuoti tą savo populiarumą į kažkokios politinės jėgos kūrimą, į Seimo rinkimų potencialą galbūt? Matot, jeigu jis norėtų
būti prezidentu, tai jam nereikia partijos kurti, nes tada jis tampa partinio politiku. O partiniai politikai, nu, kaip sakau, kol kas yra nemėgstami, nebent jeigu tai būtų dar visiškai naujas darinys jo užuomazgos, tokiu būdu galbūt. Rolandas Paksas darė ir tą, ir tą. Taip, bet suprantat, va čia šitoj vietoj kas ir nutinka, kad jam tada, o čia susimaišo labai stipriai, mes turim gegužę 24 metų prezidento rinkimus ir tada spalis yra jau Seimo rinkimai. Tada klausimas, o tu kur? Aišku, tu gali bandyti ten, nepasiseks ten, tada bandysi jau Seimo rinkimuose, bet čia yra tokia šiek tiek irgi rizikinga strategija ir nežinia, kaip jinai suveiktų. Nebent atsirastų kažkas irgi pakankamai su svoriu, kuris galėtų būti šalia ir galėtų būti, pavyzdžiui, kandidatas jau į premjerus. Ne? Bet vėlgi, nu, čia sudėtingos gana schemos ir klausimas, ar įmanoma būtų labai gerai tai apskaičiuoti ir labai taikliai sužaisti. Nors kartais tiesiog labai gerai susidėlioja aplinkybės. Taip, kad aš kol kas būčiau irgi atsargi su tuo, kad mes galim pamatyti dar ir naujus politinius darinius. Bet vėlgi, kartais viskas taip greitai pasikeičia ir jeigu tu pagausi tam tikrą visuomenės nuotaiką, tam tikrą pulsą užčiuopsi, gali gana sėkmingai sužaisti. Bet kol kas tokių sėkmingų labai darinių mes nepasakyčiau, kad matėme. Kai kurie jų buvo, bet jie tikrai visiškai nešlavė rinkimų. Savo laiku taip rinkimų šlavė darbo partija, bet tai buvo pakankamai seniai. Dabar aš vis dėlto situaciją matau kiek kitaip. Bet vėlgi, jeigu toliau labai blogėtų ekonominė situacija, kuri paskui veikia visą socialinį mūsų irgi gyvenimą, tai dar yra ta socioekonominė visą erdvė. Na, čia kuo blogiau, tuo tada daugiau šansų tokiems naujokams iš esmės, į kuriuos žmonės linkia tuos lūkesčius sutelkti, nors dažniausiai tai būna labai rizikinga ir sakau, paskui mes girdime tų pačių žmonių, kurie atvedė žmonės nepasiruošusius pasakojimus, kaip mes čia tik po 2 metų pradėjome tapti politikais. Nu, tai va tada tu supranti tragedijos mastą. Bet rinkėjai tuo metu jo to masto neįvertina, nesupranta ir tikisi labai gerų tų rezultatų, o paskui paaiškėja, kad atsivedėm visiškus profanus ir tai kainavo pakankamai nemažai. Ačiū labai už pokalbį laidą Nauja diena. Tęsime visiškai netrukus apie karą Ukrainoje. Kalbėsimės su atsargos pulkininku Vaidotu Malinioniu. Prabėgsime esminius įvykius. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.